Coach, first of all, congratulations with the victory. Your thoughts about the game? For us, that game was very important, especially after a terrible game in Europe, you know, Wednesday. And also after bad start in LKL, that game we just should win. And we play some minutes, like I can say, good defense, but totally I'm not satisfied because we must make these periods of game with aggressiveness. We must make that period longer. Svarbi pergalė po skaudos pralaimėjimo Europos taurėje. Žaidėme daug nemažai minučių neblogai, bet noriu, kad daugiau tų būtų minučių, kai rodėme agresyvesnį gynybą, ir tai buvo rungtynės, kurias LKL privalome laimėti. You took the game control in the second quarter. How do you think what was the main key to that? Well, like I said, we just put more pressure. We start to control our defensive rebound, and finally we score some points from fast break. From the beginning of the season, we didn't score I don't know how many points from fast break. Now we score some points, and after you score some points from fast break, everything is easier in offense. Klausimas buvo, kas leido perlaužti rungtynės antrame kelinėje. Treneris sako, kad pradėjome agresyviai gintis, spausti varžovus, perėmėm kamuolių, pelnėme taškų iš greitų atakų, kas pradžioje sezono buvo labai mažai iš tų greitų atakų, taip pat pavyko laimėti kovą po krepšiais. 57% field goals, are you happy with this performance? You know, it's shoot one day you will make, second day you will not make. Defense must be something permanent, and today, like I said, only one period we had good defense, but I must say also that Šole with Relic and Lukauskis, now they are out of the shape, but they are player on high level. They with them they will be very dangerous. Klausimas, ar treneris patenkintas 57% pataikymo, treneris sako, vieną dieną gali pataikyti, kitą ne, bet gynyba turi būti pastovi ir šiandien yra patenkintas tik tai vieno kėlinio gynyba. Taip pat jisai skiria, kad kol kas su Relikas ir Lukauskis nėra geros formos, bet su jais Šiauliai taps kur kas pavojingesnė komanda. Gintvainis started the game in the starting five. What do you think about his game today? Yes, because Vinales is injured, we play without him, and naturally he's Kyle's subs, and he did good job today. Like, he controlled the game, 9 assists. It was good game for him, and I'm very happy because of that, because we need him for next games also. Klausimas, kaip vertina Jokubo Gintvainio pasirodymą. Treneris sako, kad jisai startinė penketuką, nes nėra Kailo Vinalas, o kuris yra trumuotas. Tai treneris patenkintas Jokubo žaidimu, atliko 9 rezultatyvius perdavimus, kontroliavo žaidimą. Ir labai svarbu, kad jisai sužaidė, nes labai jo reikės trečiadienio rungtynėse. What about Kyle Vinalas? Will he be able to play versus Giants? We will see. He played, he felt some injury before, after Pasolis game. He felt some pain against Loco, and now we will see. It's some pain in the knee, but we will see until Wednesday what's gonna happen. Pasmos, ar galės Vinalis žaisti trečiadienį? Treneris sako, kad jisai jautė kelios skausmus jau po rungtynių Pasvalyje, taip pat žaidė kęsdamas skausmą prieš Krasnodarą, ir pažiūrėsime, kaip seksis. Tai treneriu, jūsų komentaras apie rungtynes. Pataikėm labai negerą dieną prieš pas Lietkabelį. Aš mačiau, kaip jie žaidė Europos taurės varžybą, sakiau, mums negerai. Jie tokie sunkiai atpažįstami, o tai nebūna, tai yra profesionalo komanda, ir nebūna, kad žaistų ten dvi varžybas iš eilės. Jie prieš tai pralošė rungtynės Europos taurėje, paskui laimė prie Žalgirį. Taip kad aš įsivaizdavau, kad bus sunku, ir ruošėmės viską. Nežinau, kas, aš nenoriu tokių skubotų išvadų, bet labai daug mes prametėm tokių lengvų metimų iš pokrepšio. Tai ten stumtelė, tai sakė, tai teisėjai nešvilpė, dar kažkas. Aš nieko nenoriu kaltinti, bet reikia sumesti ir iš pokrepšio, sakysim. O jiem baigėsi laikas, tai Lipkevičius, tai dar kažkas iš bet kurio paskutiniam sekundėm įmetai krepšį. Matėsi, kad sėkmė yra jų pusėj, su kuo ir sveikinu. Turim daug darbo, turim dirbti, bet
man patinka atmosfera, tiesiog naujų žaidėjų, kaip matė, turim ir nu, reikia vis tiek supratimo turėti tą gynybą, kas kada ką pasaugos, kas kada su kuo pasikeis, čia nėra taip lengva. Tai, taip, kad optimizmo daugiau negu kad realybėje gėrio, bet tas irgi yra gerai. Antram kelinį paleido rungtynes, kaip manot, ko pritrūko būtent antram ketvirtį? Nežinau, tai taip ir buvo, kaip mes turėtumėm lygti įmesti į krepšį, ten išgriuvo žaidėjas į galinę liniją, perima kamuolį, nubėga visų greičių, arba iš eilutės įmetė, sekančią tą, kad tritaškį įmetė, Lipkevičius iš krašto ir taip tokia, nu, matyt, žmonėm labai nemalono to tokios apmaudį kokią nors klaidą ir nu, nepasisekė sustabdyti, kad ramybės daugiau įnešti. Po rungtynių su Rytu išskiriat blogą kovą dėl atšokusių kamuolių, kaip jie vertinat šiandien? Niekada nėra gerai. Per daug gerai. Niekada nėra per daug gerai. Aš norėčiau, kad visą laiką būtų gerai. Aš net nemačiau protokolo, kiek ten yra tų reboundų. Nėra protokolo. Nesvarbu. Pralaimėjom rungtynės, reiškia, nebuvo gerai. Taip pat rungtynėse su Rytu šeštadienį 28 klaidos, šį vakarą tik 10. Ką manote apie tokį pasirodymą? Jeigu pastebėjot, aš nemėgstu daug kalbėti po varžybų, ten, bet aš šiandien priejau į tą ratą ir aš sakiau, man jūs įkvėpėt optimizmo tokio. Buvo tikrai gražių dalykų, tik mes tokiuose elementariuose vietuose suklydom paskutinius metimus, leidžiam išmesti, jeigu baigėsi laikas, tai nereikia vaikščioti rankas iš nuleidus, reikia sekti kamulį, jeigu metą kažkokią tai nesąmonę, dar kažkas, tokių leidom lengvų taškų varžovom pelnyti. O kad nebuvo klaidų, tai aš nežinau galvoju. Patyrę žmonės pasijungia, nors jie, sakau, daug ko nesupranta, bet truputį tokios tvarkos buvo daugiau ir nesisvaidė tais kamuoliais, kur nereikia. Nu, jokai komandoje Orbutis, Orelikas, Lukauskis, kaip jų vertinat pasirodymą? Taip pat, kaip dėl kovo dėl atšokusių kamuolių. Galima sakyti neblogai, bet norėtųsi, aišku, kad būtų daug geriau. Daug geriau, bet ir taip kaip ir aš džiaugiuosi, kiek jie treniravosi ir kiek dabar gali padaryti, aš galvoju, man suteikia optimizmą. Nesakau, čia šiandien gerai, bet suteikia optimizmą. Kokia apskritai tavo Reliko situacija, kokia jo ta fizinė būklė? Kai žmogus nežaidžia 2 metus, aš galvoju, kad jo būsena yra puikia po 2 metų pertraukos. Treniruotėse tikrai jisai labai gražiai, jisgi patyrė žmogus, daug duoda mum proto ir ramybės. Čia nepasisekė pataikyti iš pradžių, paskui pataikė, žodžiu, reikia suprasti. Aš jį puikiai suprantu. 9 rezultatyvus perdavimai šiandien beje Oreliko. Tai taip, tai čia ir yra žmogus patirtis. Komentaras prieš atėjančias rungtynes. Stengsime sužaisti daug geriau.